Iš širdies gelmių dabar ištrauksiu, kas mano buvo tėviškai geriausio. Bet ir tą bočių palikimą jūs grobėte iš mano atminimų. Ugnis praris tą bočių palikimą, nes jau grobikai įplėšti ima. Kalba, daina išliks, nes į žmonėse gyvena. Nors pataikūnai ir jos nenori branginti, pagirdyti gėlą viltimi maitinti. Bet ji mūsų namų griuvėsios dar savo randa peno. Ir praeitį garsinti nebetrunka. Girdėjau dainą kartą vien senelis, Rimos kaulus protėvių atkasęs, godojo jis. O jam glosninės pritarė dudelės apie kovas mūsų protėvių bevaikių. Taip kaip jų namai, miškai, kalvos jau išnyko. Viena mintis pavargus pasiliko, skurdžioj namų užuovijoj priglūdus. Ir ranka nutirpo jau kankle suspaudus. Kaip mano brolių verda kraujas karštas, nors jau išnyko jų narsa ir būdas. Tik jaunas įkarštys manoj krūtiniai, skaidrė liepsna dar kartai suplevena, sušildo sielą, atminty rusena, bet ir tą kapitaliam pakrištolinį, kurios vaizdais pagražinta piešėjo, nors apgadinta, nors apdulkėjus, bet jeigu į ją įdėtume žibintą, o kaip į dar tave brolis užavėtų. Ir šios pilies rūmai kilimų galėtų raštą atkartotų laiko apnaikinta. Jeigu aš galėčiau tais vaizdais palenkti klausomų širdis ir vėlė senolių prikelti iš kapo, jei galėčiau trenkti skambiausiais žodžiais į krūtinę brolių. Tai vieną retą valandėlę, kaip mano žodžiai būti ir juos prikėlę, pajustų, ko jie godėsi į seno. Ir toj trumputė laiko nykstamybei atgytų dvasios buvusi gadinė, kurioje kadais mūsų tėvai gyveno. O liaudies žodį, tu sandoros lobinė, tu šiandien jungi amžių palikimą. Tavy mes regim tautos dvasią karžyginę, minčių gėlynus ir jausmų audimą. Lobinė, jokių smūgių nesugriautas, nes tavo žmonės saugo tavo šlovę, o kalba gimtoji, tu mums kaip šventovė, kurioje tautos darbų garbė atgyja. Ir archangelo sparnais tu apsisiautus nekartą jos laikė ir kalaviją. Vieną kartą man kunigas disidentas paprašė manęs, kad aš padaryčiau kryžių. Sakau, kam? Ogi sako, žada einas gandas, kad Lietuvos komunistų partija ir Lietuvos ta sistema nori trečią kartą jau sulyginti kryžius šitą kalną nubuldozeriuoti.
kadangi jaučiasi kažkokie tai atgimimo vėjai. Mūsų Europoje, apskritai Lietuvoje ypatingai. Aš ir jam pažadėjau. O tuo metu statyti kryžių tokiai galybei atsirado ir kranas, ir pagalbininkai, darbininkai. Ir man viskas sekėsi nuo pat pradžios, nuo pat girioje kryžiaus nukirtimo iki čia pastatymo ėjosi tiesiog kaip laisvės, nežinau kaip, tiesiog kaip mūsų liaudiškai sako, kaip sviestų patepta. Taip. Va tokia istorija, tokia legenda. Ievos kalnas, tai Ievos dukros, jų pasaulyje labai daug, bet viena jų atsirado būtent čia, ant šito Ievos kalno, tarsi skirta buvo nuo Adomo Ievos, tarkim, bet Ievos dukra atsirado čia būtent Lietuvos krašte, šitam Baltijos kampelį, šitam Baltijos žemės lopinėlį. Likimas lėmė atsirasti kaip tik tai neringai. O šią, kaip sakant, sąlygiškai improvizuoju kaip neringa, tai yra Lietuva. Kunigaikštis Karvaitis užmetė tinklą į Kuršių marias ir ištraukė perlą. Tai va tas perlas ir yra mano pavaizduotas perlas, reiškia, ištraukė tinklais. Ir tame perle, kai atvėrė, pamatė gražuolę tokią mergaitę neringą. Ir užpyko visos galybės, jūrų marių galybės, kad ją pagrobė kažkoks tai kunigaikštis, karalaitis ir jį nužudė. O atminimui paliko jos atvaizdą, o šitokį būtent atvaizdą. Kaip mano išdrožta, mano iškalta, tokia neringutė. Sakant, matyti, regėti, džiaugtis, kokia yra graži mūsų Karlaitė, Neringa arba Lietuva. Pasakosiu, kaip šita Neringa gimė. Ilgus amžius buvo jinai Kuršių marių gelmėse supuojama bangų didžiulių. Ją supo, lingavo, džiaugėsi savo rūmais, taip kaip kokio didžiausiose, gražiausiose gintaro rūmuose buvo jinai gimusi įsupuojama. Kunigaikštis Karvaitis atėjo, užmetė tinklus ir ją sugavo. Tai tenai ta mergelė parodyta, jinai jau sugauta ir pastatyta žiūrovui, kokia jinai graži. Tai yra Lietuva. Tai čia irgi ta pati neringutė, bet yra kartu yra Lietuvaitė, Lietuva. Ir štai paradoksas. Tuo metu stovykloje išrinko visi ąžuolus
Tai buvo apie 20 mūsų skulptorių, meistrų susirinkusių ir man nieko nebeliko. Tada man pasiūlė uosius du padaryti. Iš 2 uosių kažką, ką nori tą daryti. Nu tai aš tada ėmiau ir išskirtau undinėlės. Pirmiausiai, šitas mergelės 2. Jiems jas patiko labai. Bet dar man liko laiko 10 dienų. 10 dienų, tai tada iš uosio iškirtau pabaisą šitą. Nes tai buvo 82 metai. Tai buvo dar brandaus socializmo laikotarpis, kada tokia buvo totalinė priespauda Lietuvai iš valdžios, kad niekur negalėjai neklust. Nei mąstyti netgi negalėjai tautiškai, o viską reikėjo buvo tarybiškai netgi sapnuot. Bet aš, vadinasi, nepasidaviau tom emocijom ir vis dėlto nutariau Neringos žuvimą pavaizduoti kaip Lietuvos žuvimą. Tai yra pabaisa viršuj, pabaisa ir tos pabaisos nosį norėjau pavaizduoti kardą, kalaviją, smingančią tiesiai Neringai šitai mergelė į širdį. Va šitą ta nosis turėjo atsidurti mergelės širdyje. Pamatė seminaro vadovas, kad čia kažkas jau įtartina. Jau čia yra antitarybiška, neva. Tai liepė man nosį tą nukapot, o skulptūrą palikti. Tai aš tada nosį sutrumpinau, bet vis tiek palikau smailą kaip peilį. Tai va tokia improvizacija.
mūsų žemaitukas žirgelis prie Gedimino pilies amžinoj kovoj. Kas kurį nugalės. Tai buvo, kaip sakant, lygi kova, žūtbūtinė, bet lygi kova. Ir galutiniai 90 metais žemaitukas žirgelis vis dėlto kanopomis savo nustūmė šitą lokį, supranti, nuo Gedimino kalno, kaip jūs matote, trupučiuką tokį kryptį turi. Bet ne visai, nes šiandien tas lokys dar siurbia ir pjauna kitas tautas, reiškia. O jisai laikos visą žemėlapį ir jisai išgyvena, jisai apdainuoja tame veikale. Jis parašė dar daug kitokių, reiškia, daug kitų kūrinių. Lietuvių piliakalnė ir jų atodangų. Tada piliakalnių paslaptys, tada nutylėtos mintys ir pasipriešinimas blogio imperijai kainų ir taip toliau. Visų neišvardinsiu. Tai štai jam paminklas ir jam mažas ansambliukas. Tarp kitko, va šitas paminklas Baltikum, ką jis sako, jisai tarp eiliniam žmogui nieko nesako, bet jisai turi didžiulę istoriją. Jeigu jūs prisimintumėte savo studentavimo laikus, o galbūt ir jūsų tarpe ir esate tokie 57 metais, 63 metais, jisai įkūrė Maskvoje bestudijuodamas, įkūrė Baltikum dainų ir šokių ansambliuką. Ir kad išsiskirtų iš tos visos, vadinasi, minios, sovietinės minios, norėjo parodyti baltiškąją kultūrą. Todėl jisai ėmė ir sugalvojo kepuraitis. Universitetams, reiškia, raudonas kepuraitis, o kolegijoms buvo mėlynos kepuraitis. Ir aš kaip tik tuo metu buvau studentas. Ir man tai buvo be galo brangus, tiesiog tas rūbelis ant galvos. Tiesiog kaip saulės vainikas. Tarsi negalėjau išgyventi to džiaugsmo, kad mes vis dėlto esame ne ruskiai, o esame mes vis dėlto Baltijos valstybės, esame lietuviai. Tai jam sukūriau tokį Baltikum atminimo, nors reikėtų parašyti dainų liaudies Estijos, Latvijos ir Lietuvos dainų šokių dainų ansambliais. Tai ir Baltikum. Čia jam asistuoja šitie mano didžiavyrių, vadinasi, mitologiniai karžygiai, liečiai, tarp kitko iš jo istorijos aprašytos buvo ne kareivis vadinamas anksčiau, o buvo vadinami kareiviai liečiai. Tai mindauginiais laikais. Tai šitie liečiai. Visai suvienijo, vadinasi, tie liečiai atkariavo. Sėliai, Dainava, Dauguva, Žiemgala. Mes esame Nalšio žemės vaikai. Vienu žodžiu, tai tokia kunigaikštystė lipdėsi iš tokių mažų bendruomeninių būrelių ir susilipdė Lietuvos valstybė. Mano mama buvo 8 vaikelis, mažas mirė metų laiko. Ir šitas mano broliukas jau miręs yra. Šitas Eugenijus miręs irgi. Visi dar esame gyvi. Tai buvo mano mama, tai buvo daugiavaikė šeima, 8 vaikų mama. Na ir buvo didelė patriotė, Lietuvos partizanų globėja. Mama buvo menininkė, kaip sakant, audėja. Pati siuvo drabužėlius, pati siuvinėdavo tam tikrus raštus, ypatingai mėgo žirgelius iškarpinėti arba įsiuvinėti. Iš praeities, iš mamytės pusės genas tas prie meno. Čia trumpai, nes koplyčioje bus daugiau papasakosiu, o čia trumpai reiškia pasakosiu. Čia mano sukurtas yra lietuvių tautos kaip bendruomenės, kaip nacijos, kaip tautos, reiškia Dievas, kuris išlaikė mūsų lietuviškąją prigimimą, tą geną, tą lituanistinį geną išlaikė. Tai būtent šitie dievai, reiškia, mes juos vadiname visažinyčiais, mes vadiname juos promžiais, mes juos vadiname kryviais, dainiais, visai mūsų vardai buvo, bet tai čia mano sugalvotas toks vadinasi, kada atėjo metas
pasaulis nestovėjo vietoje. Ėjo, žingsniavo, kūrėsi, iš bendruomenių atsirado tam tikros per kovas, per amžinas kovas, tai reiškia kryžių kovas, kaip kadaise reiškia krikšties per krikštą. Tai naujoji era atsiskleidė jau iš tos bendruomeninės tikėjimo eros pagonybės vadinamos, tauta pereina į krikščionybę. Tai štai jisai, baigdamas, matydamas, kad jau tauta dauguma pereina į naują tikėjimą, nors priverstinai per kryžių ir kraują, kaip sakom, per kardą ir kryžių, bet vis tiek jisai pajuto, kad atėjo metas jam išeiti į dausas. Jis atsisveikina, parodo į saulės tą smėlio laikrodį, man laikas išeiti į dausas, o jūs pereikite pas naują tikėjimą. Nu, jam čia asistuoja liūdintys vilkai, ten iš šonų matytų, ten, reiškia, mano visokios vaidilutės ir taip toliau. Jisai su skausmu pereina į naują erą, o naujoje era mano parodyta yra koplyčioje. Prašom. Tarp kitko, va tas paminklas kaip tik tai va ir parodo, reiškia, va tą vadinasi, kada jis atsisveikina, o čia pereina bevardys kunigaikštys, priima tą krikščionybės tikėjimą. Tarp kitko, kitais metais, 650 metų, bus jau sukaktis, kada Lietuva buvo apkrikštyta galutinai. Tai va 650 metų ir parodo tą skulptūroje tą dvasią, kada lietuvių kunigaikštis bevardys arba lietuvis, arba tenai, supranti, vadas, kažkoks kunigaikštis, panašiai, jisai su skausmu tiesiog metalinį kryžių priima, jį sulaužo ir parodo, vis dėlto pereinu į naują tikėjimą per kančią, reiškia, per pietą. Padeda kalaviją, atėjo metas į taikos jau, kaip sakant, pereiti pasaulį, įbeda į žemę kalaviją, padeda po kojom karūną ir priima demokratiją, krikščionybę. Nu, čia kaip šitą aulą mano grinai skirta dvasiniam pasibuvimui, pačiam su savimi. Pamastyti, pasvarstyti. Tai, o kokia prasme? Ogi paprasčiausiai, kad žmogus gyvendamas žemėje per savo trumpą laikotarpį, kas jam yra skirta, nu, sakykime, ilgiausiai 100 metų, bet kuris retai išgyvena, bet duoda pavyzdį ypatingai Jėzaus Kristaus nukryžiavimas ir paskutinis teismas. Kas man šovė į galvą, kad būtent tokiu pavydalu sukurčiau tokį siužetą, realizuočiau tą savo mintį šitokiame paveiksle, skulptūriniam paveiksle. Tai yra paskutinis teismas. Tai yra, čia irgi tokia dviprasmybė yra mano pateikta, kada žmogus duoda savo žodį, aš padarysiu, tai ir daryk, žmogau. O jeigu tu negali daryti, tai nežadėk. O jo labiau, jeigu duodu priesaiką Dievo vardu, privalai padaryti tą darbą arba žygdarbį, netgi save paaukodamas. Nu tai savo pačiam ir sukūriau tokį dalyką. Davėjau žmogau valią, aš, kaip sakant, nedaviau aukščiausiam kūrėjui savo tokios priežado, priesaikos nedaviau, bet aš jaučiau širdį, kad aš privalau daryti tai, kas man skirta. Ir darau. O visa kita, jeigu žmogus eini tuo keliu, vykdydamas Dievo valią, reiškia, tau asistuoja angelai, tau visas dangus atviras, visą dangų tau parodo žmogau tavo valio vykdymui. Bet neprisirišk prie žemės, kuriam tu nieko negali padaryti, nu nieko.
Tik art, sėt, save išmaitint grūdą. Sumalt, pamaitint arba vištą auginti ir panašiai. Kai tu žemė įginti bejėgis, tu nieko negali padaryti. Tu kiek nori kalnus griau, kiek nori miškus versk arba degink, tu nieko nepadarysi be Dievo valios. Juk taip tokios tiesos yra, čia nieko nepasidėsi. Tai štai mano tokia mintis sukurta šitą aūlą. Laurinavičiui skyriau šitą draziną, žuvusiam prie Kalvarijos sankryžoje Vilniuje, šiaurės miestelėje, reiškia nužudytam. Jisai man prieš pat savo žūtį padavė šitą paveikslą. Jam dovanota, jos kunigystės 50 metų buvo jubiliejus, jam kažkas išdrožė, tai reiškia iškalė, tokį Sopalingosios motinos paveikslą, jisai man davė saugoti jį. Tai aš jam niekos, taip sakant, tą įforminau į draziną, įtremti. Marijos žemė buvo tremiama visa, be išimties. Kad ne viena pagal Molotovo, reiškia, pasakymą, Lietuva bus, tik tai bus žemė, bet lietuvių nebus. Tai trėmė viską, ką galėjo. Bet pasipriešinimas buvo toks mūsų didžiavyrių, ypatingai Žemaitis, generolas Žemaitis, partizanai, tremtinių giminės, tremtinių vaikai. Įsivaizduokime, jeigu ne tremtinių, ne mūsų partizanų gynyba prie parlamento rūmų, kada vyko tas toks baisus karas, reiškia, man tai buvo karas tuo metu, o tautai tai, žinai, nežinia, kaip tai būtų buvę. Tai jie apgynė savo mase, savo ideologiją, savo maldomis, nepriklausomybę mūsų Lietuvos. Žinoma, prisidėjo jau ir daugiau šviesuoliai, mokytojai ypatingai, gydytojai mažiau, bet prisidėjo ir mano sąjūdyje, reiškia, rajone. Dalyvavo gal kokie 4 gydytojai sąjūdyje, o mokytojų buvo apie keliasdešimt. Vienu šviesuoliai daugiausiai būrėsi į sąjūdį, kurie išgyveno tą rudai fašistinį gyvenimo būdą. Tai čia tiek pasakų. Čia mano sostas, aš čia kada įsikvėpiu, tada čia man įkvėpimas būna, čia mano sostas. O dabar matote prieš save galbūt 1000-metį Dievo kūrinį ąžuolą. Ir jis atgulė toks milžinas prieš tokį žmogų bejėgį ir silpną, kaip, sakykime, kaip mes. Ir jį reikia įveikti. Tam, kad jį įveikti, tai reikia pasimelsti. Paprasčiausiai paprašyti jo pagalbos. Jo pagalbos prašoma mano maldoje, ąžuolų kalbėjimas Lietuvai ten mano parašyta. Savais žodžiais, kaip eini pietų valgyti, vieni persižegnoja ir paprašai sotaus maisto, kad savo kūną pamaitinti, būtum stipresnis, sveikesnis. Taip ir ąžuolo paprašai. Vis tiek jau tavo likimas čia toks, padėk tu man tave realizuoti, kad tu įgautum gyvybę. Koks tu buvai, koks augai, o kad jau tu žuvai, čia jau ne tavo valiui reiškia. Jisai nupjautas. Į šitą ąžuolą nugriovė audros. Užėjo didžiulė audra ir jį nuvertė. Įsivaizduokite va šitą galiūną, tokį ąžuolą, tai kokios reikalinga buvo jėgos. Ir jisai žuvo. Ir žūstantis ąžuolas, jį kad pasikelt gyvent, reikia įdėti ne šiaip savo kokią varlės, prasmės gyvybės kažkokie, supranti, arba vabalo, arba kažkokio kito ten, kokios stichinės, kokios būtybės. Bet šitam ąžuolui reikia įteikti tautos dvasią, tautos valstybės dvasią.
pasaulio sutvėrimo, gyvybės medžio dvasia. Todėl ir sukaupi savyje, kaip kūrėjas sukaupi savyje, pasišauki visus dievus, visas istorijas, ir gyvus, ir negyvus, visus amžius, kad tau ateitų tos dvasios ir tau suteiktų tam tikrą kryptį, nuo ko pradėti. Tai kaip aš va šitą ąžuolą atsigabenau į dirbtuves, man kilo idėja iškart sukurti tautos valstybės, kaip Lietuvos valstybės, legendos įkūrimo momentą, akimirką tą. Tai yra, kaip sakiau, prie stalo reiškia, sakiau, kad tai ta legenda įsikūnijo karaliaus Gedimino sapne. Prieš 800 metų, jam užmygus prie upės Neries, Vilnelės Šventaragio slėnyje, užmygus jam susapnavo sapnas, kad čia šitoj vietoj, kur dabar Gedimino kalnas, bus Lietuvos sostinė Vilnius. Ir nuo tenai, nuo Vilnelės upelio, atsirado Vilniaus vardas. O kad tą įprasminti, jisai pasišaukė savo žynį, vadinamą Lizdeiką, kad išaiškintų jo šito sapno turinį. Ir jis išaiškino valdovę, pasakė, valdovė šitoj vietoj, tu karalius ir čia pastatysi Lietuvos sostinė Vilnių. Ir jis iškart pradėjo realizuoti. Jisai statė palapines, sutelkė savo visą kariuomenę ir čia pasakė prieš visą Lietuvos tą bendruomenių susirinkimą, kad čia bus sostinė. Ir taip ir vyko. Ir štai mano pareiga šiandien iš šito ąžuolo parodyti, galbūt jis tam ir gimęs buvo, kad jis ir žūtų, kad šiandien atsirastų tos legendos kūnas, o tokiu pavydalu. Todėl aš jūs išvydęs, gerbiamas Aleksandrai, išvydęs aš jūs prieš mėnesį, prieš pusę metų, ne, prieš 3 mėnesius, kada atvykote kurti savo kūrinio apie tautodailę arba apie lietuvių liaudies meną, aš pamatęs jūs mano vaizde, išvydau aš tokį žynį, lygiai tokį patį. Ir štai va, jūs prieš jūs tas pats va Aleksandras va, galingas šitam kamiene, tačiau kalbantis, šaukiantys tautą, kurkim, statykim, auginkim tautos medį. Štai va, tai čia tik tai, sakant, pradžia, bet jau toks savat ir yra. O toliau dar vystosi mintis. Čia geležinis vilkas, kuris buvo iššaukę ant to Gedimino kalno, davė pranašystę, šaukė geležinis vilkas, skulptūrą. Irgi jam reikės dar, kaip sakant, prie jo padirbėti. O čia bus, vadinasi, vėl mano sumanyta, greitų metų jau turiu mintį ir bus išdrožta. Ir jis tosis, vadinasi, kaip legenda, už kokio mėnesio jau bus realizuotas. Mano užaugo, dažnai randai užaugo, bet susiformuoja tokios raumenys, kad jie tampa kieti ir tai visur mano nukapoti nagai. Nukapoti visur, va, kur nepasižiūri, visur va, žaizdo, supranti. Tai čia be šito neapseisi. Čia, kaip sakant, karas reikalauna kraujo, taip ir skulptūroje reiškia. Nėra skulptūros, kad nebūtų sumuštas kaulas, raumuo arba kraujas neištekėjęs būtų. Reikia kažkur vis dėlto aplaistyti kažką. Tai neprakaitų tai krauju. Tai tokia realizacija. Todėl nelabai kas ir imasi šito darbo. Čia reikia pasišventimo, be galo tokio nuostato savo gyvenime.
Reiškia, tai įsivaizduok, ašgi galiu eiti meškeriot, galiu eiti, supranti, festivalius, galiu kažkur, vadinasi, išvykti, galiu miegoti, televizorių nuo ryto iki vakaro žiūrėti, kaip Ukraina kovoja, supranti, galiu nežiūrėti, galiu savo tik tai hi. Nu ir būtų gyvenimas, liuks. Nu, kaip kas daug ir daro, ne. Man privalu va čia ateiti, šitam šiukšlynė, va, kiek čia betvarkės, va, visur, supranti, verkiu tvarkyti. Nėra kada, ne, man maža dienos, kalų dirbu tą va darbą. O kas įvertins, kaip įvertins, tai ateitis istorija. Po 100 metų galbūt kas nors ir prisimins. Tai tarsi buvo prieš 20 metų savotiškas galbūt mano praregėjimas, kad atsirastų tokio pavydalo skulptūra kaip didžioji ikona. Tai tas vat regėjimas ir šiandien labai aktualus ta prasme, kad priartėjome, pasaulis priartėjo prie tos, kaip sakant, galbūt tragedijos, pasaulio tragedijos, katastrofos. Šventasis Jonas aiškino savo regėjimuose, rodos 12 skirsnyje, kada danguje reiškėsi tam tikri ženklai, kaip audros, kaip kokie tenai, kaip saulės užtemimai, žemės drebėjimai. Tarp šitų visų kataklizmų jisai regėjo savo savyje angelus nešančius 12 vokų. Ir vieną iš tų 12 vokų jis pagavo, tarsi pagavo, jam įteikė angelas, archangelas įteikė nuo mūsų, sakykime, Jėzaus Kristaus, įteikia ir jisai viską išaiškina. Ir aš rodo šitos vokus, va, kiekvieną, o šitas pagrindinis vokas, kurį bandė išaiškinti savo regėjimuose apaštalas Jonas. Šitoj kolonoj parodau, kada artėja pasaulio pabaiga, neva, karai visokie, tai štai kažkokie tenai nesilaikymas 10 Dievo įsakymų, kaip Babelės griūtis, naujosios Babelės sukurtos, ką dabar pasaulis yra sukūręs, tą civilizuotą, bet labai nuodėmingą pasaulį, tokia sistema, gyvenimo sistema, civilizacijų sistema, pažangi, bet labai sukurta per kraują, per karus ir labai ne pagal Dievo planą, tarkime. Tai čia susirinkę visi šventieji tarsi meldžia atitolinti tą pasaulio pabaigą. Atsiranda tie visokie, sakykime, blogio atstovai, tai bildukai, visokie velniukai, visokie raganiai. Ir jie pila ant žemės ugnį, neša karą. Štai vat neša tie karą, blogis pila ant žemės, ką dabar mes matom Ukrainoje, ką mes matom tam Azijos šalyje. Visur tas karas, ugnis, karas ir karas. Neišeina žmogaus lūpų, grožio, gėrio, kažkokio pasitenkinimo, malonės, Dievo meilės žodžiai, vis aimanos karas. Tai štai vat ir parodau to karo pasiekmę. Nu, šitoj vat kolonai jau visi mes, kaip sakant, gerosios tautos neša fakelus, taikos ugnis tarsi neša taiką žemėje, rodo atgimimą ir šaukiasi Maranatą. O čia šitoj kolonai parašo, jie tarsi tas šventieji dangus, visi gyvenantys šventieji dangus tarsi mums duoda ženklą. Maranatą, tai reiškia lotyniškas žodis, bet tai išvertus tai yra Viešpatie Jėzau Kristau, ateik į žemę ir nešk taiką žmonėms, žmonijai, gelbėk pasaulį.
Tai štai vat, tokia ir yra pagrindė idėja, tematika šitos didžiosios ikonos. Šitoje vietoje prieš 35 metus, kur stovi mano šventovė, stovėjo senas mūsų klonas, pastatytas prieš 100 metų. Ir atgimimo metu, tautos atgimimo metu, Sąjūdžio laiku, atėjo piktas žmogus. Ką čia sakant piktas žmogus, tai yra atėjo okupanto vergas ir šitą kloną mano padegė, sudegino. Ir nuo tada aš jau vadinu ne Sąjūdžio vardu, net gimimo vardu savo reiškia, kovos tą visą tą judėjimą vadinu, man tai buvo karas. Tiesiog mano gyvenime buvo karas. Ir štai čia dabar sustojom prie šito mano karo, reiškia, likučių, tai trofėjų. Tai yra gyvas. Aš jį išlaikiau kaip į ateitį ateinančioms kartoms parodyti, kad ne šiaip duodama laisvė. Būkime stiprūs dvasioje, mūsų niekas nenugalės. Lygiai tą patį galiu pasakyti. Būkite ukrainiečiai. Kovoje savo kovoje iki galo, nesvarbu kokia auka jūs padėsite. Kiek reikalinga tos aukos, kokio didumo. Vienas Dievas nežino, bet jūs kovokite. Jūs laimėsite. Ukraina jums šlovė, garbė. Slava Ukrainė.
Kryžių pastatyti tremtiniams davė pati tremties idėja. Ir šitą kryžių aš suprojektavau savaime labai staiga, labai greitai. Ir aš tą ąžuolą, kaip čia pasakyti, paprastai sudorojau. Iškaliau tą skulptūrą šitam ąžuole, visą tą iliustratyvėją dalį šitam ąžuole. Visą tą tautos kančią norėjau pavaizduoti. Ir ją pavaizdavau štai tokiu pavydalu, kaip matosi dabar. Reiškia, čia yra kelias į prisikėlimą. Tarsi kas buvo, praėjo ir šitas kryžius liudija, kad tauta vis dėlto prisikėlė į atgimimą. Tai štai va tokia trumpa istorija buvo šito kryžiaus.